Čia matyt, ar iš mokyklos pasiekmė, kad ateina žinojimas, kad tam tikrus dalykus turi daryti. Tai dar net nepaskelbus jums stovyklos datos, aš jau žinojau, kad aš labai noriu. Žinojau, kad man čia bus užtvirtinimas tam tikrų dalykų, tam tikrų emocijų šiltimas, klausimų atsakymas. Nu, va, tiesiog buvo tas žinojimas, kad man reikia čia būti, kad ir kas atsitiktų. Ir nebūtinai turi turėti draugų, su kuriais čia važiuoji, gali važiuoti laisvai vienas, labai daug tų draugų susirandi. Tai va, tiesiog tikrai norėjus, nu, kaip sakant, tą tokį tašką uždėti, tos iš mokyklos baigimo progą, kaip sakant, ir judėti toliau, nu, kaip tam išmokusiam mokiniui jau gyvai taikyti praktikoje. Nu, iš mokyklos pamokų, aišku, kad skiriasi, nes tas gyvas bendravimas, nu, tai vis tiek visą dieną tu esi apsiptas tokių pačių žmonių. Ir tu suvoki, kad ir kokiam, kaip sakant, lygyje tu esi, mes nu, vis tiek turim tų pačių klausimų. Tik tais atskiriasi tie lygiai. Ir tu tada kažkaip tau kyla kažkokia idėja, tu turi su kuo pasidalinti. Ir tada ta transformacija, tas toks augimas vyksta dar greičiau. Ir tu tuo pačiu atsipalaiduoji, nes nesijauti toksai vienas pasimetęs kažkur. O patys tie mokymai, tai irgi sakau, kad yra klausimų atsakymų būdu ir tuo pačiu irgi, kai yra didelė grupė vienoje ir dvieje, vien ta emocija, nu, kad jūs labai daug duoda, kad sėdi susirinkę, nu, sakau, ir neslėpsiu, taip, kaip atvažiavus, nu, buvo, taip, galbūt nedrasu, nes čia va mokytojas, čia nesinorėjo, nu, kažkaip, čia va dar nedrasu, čia dar klausi, čia kažkaip. Bet po to, nu, tu supranti, kad, nu, tikrai atvažiuoji čia mokytis, nu, ir išdrysti, gal, va, nu, asmeninius kažkokius, sakau, baimės peržengi ir suprati, nu, kad, nu, reikia klausti, reikia šnekėti, kad ir kaip ten bebūtų. Ir, nu, pašnekėjus pasidarė, lengviau tikrai. Tai ir galimybė gyvai su jo pabendrauti? Tai yra nerealu, yra tikrai, tikrai labai nerealu, labai didelis pliusas. Nes vis tiek, nu, per kompą, kaip įsėdi, tai kažkaip tas stebėjimas, nu, tu stebi, bet tu negali kitą kartą tiesiogiai paklausti. O čia kažkaip, nu, sakau, kilo klausimas, tu iš karto nuėjai, kaip sakant, pas tą savo mokytą ir paklausi, kaip yra. Ir tau keliai žodžiais atsako ir tiesiog to viską išsklaido visas iliuzijas ar kažkokius prisigalvojimus netokius ir tu žinai, ką daryti toliau. O rezultatą savo pasiekė čia pažiūrėjau, taip, ko norėjau? Vakare dar peržiūrėsiu, bet realiai tai taip. Taip, jaučiuosi pasiekus tikrai. Daug. Atsakymą, taip, taip. Beliks daug dirbti toliau. Beliks. Man atrodo, kad tai yra nerealu. Ir tai man net neatrodo, kad keičia pasaulį, o iš tikrųjų keičia pasaulį. Vien jau aš iš savo patirties galiu pasakyti, nu, kaip aš atvažiavau, su kokiais dalykais ant pečių ir kaip aš dabar jaučiuosi. Tai jau yra per tą savaitę tokia transformacija. O kas dar laukia po to, tai iš viso nėra nerealu. Tai čia yra rezultatas vienareikšmiškas ir tik tais į viršų, kaip sakant. Kiek tai? Jo.